Sovietmečių sėdėjau. Dabar persekiojamas labiau negu sovietmečių. Ačiū už dėmesį, sėkmės. Petrai, tai jūs išeinat? Taip. Tai mes dar turim vieną svečią. Tai palauk. Labas vakaras. Labas vakaras, užeikit, užeikit. Galiu? O kas čia per buteliukas? Su samagonu? O, tai yra stebuklas. Tai yra stebuklas, Rūta. Audringa ta mūsų laida, žiūrėkit, du žmonės net išėjo neapsikentę emocijų, spaudimo ir nežinau ko dar. Bet aš manau, kad tas buteliukas čia visus tuos reikalus mums sutaisys, ar ne? O prie ko čia buteliukas? Aš irgi atėjau apie politiką pakalbėti. Gerai, apie politiką. Viktorai, po jogos, sveikatinimosi programų, jūs vis dėlto sugalvojot sugrįžti į politiką. Ko? Aš grįžau todėl, kad tai pareikalavo partijos nariai. Tai pareikalavo situaciją ir matosi, kad nebereikalo. Bet žiūrėkit, jūs visai neseniai sakėt, kad man ir per sveikatą kirto, per nervus kirto, ir depresija buvo, ir su šeima negerai, apskritai su manim negerai. Jūs vis dėlto pasiryžot savo tą gerovę paukoti vardan ko, vardan Lietuvos? Aš šiek tiek buvau pasišalinęs ir visa kita, garmaningas gyvenimas, viskas tvarkoja, bet jaučiu, kad neatidirbti yra kažkokie tą dalykį, viduje savybės yra neatidirbti. Ir aš vieną kartą, tarp kitką, dar man atrodo praeitą kadenciją, Europos parlamente, einu po posėdžių ir galvoju, vat, ką aš darau dabar vat, čia, šitoj politikai. Ko man čia reikia? Ir ateina atsakymas, kad tu turi būti. Tu turi būti šitame sociume, tu turi būti tarp šitų žmonių, kuri gal tau ir nepatinka ir visa kita, a būtent tie, kurie nepatinka, kurie tave erzina, jie ir ištraukia į paviršių tos savybės, kurios tu turi lavinti. Ir man atėjo toks vienas supratimas, kad, pavyzdžiui, Landsbergis vyresnis, jis yra vienas iš tokių dvasinių mokytų, tai tik jis pats gyvena žemesnis įpradasi savybės ir savybės jis nepraeina savo pamokas, bet jis apdovanotas Dievą vat, su viena tokia tik ir pusė tautos pikti. Visai netrukus mes pratęsim su jumis diskusiją, juola patsinešė tą butelėlį ir aš žinau, kad jūs atlieka tam tikrus, kol kas tai yra slapti eksperimentai, bet aš įsivaizduoju, kad mes per poną Valdemarą iš tikrųjų perduosim į mūsų Seimą tų linkėjimų, nes jų dabar ten, kai koronaviruso židinys yra išsiplėskęs, yra labai naudinga. Valdemarai, jūs buvęs Biržų meras, jūs esat trečias pagal turtą parlamentaras, ar ne, jūsų turtas skaičiuojamas beveik 5 milijonais eurų, turit verslą Latvijoje, mokesčius mokat Latvijoje, tai čia apie tą patriotizmą toks klausimas. Kodėl jūs nesugražinat verslo čia ir kodėl jūs vardan tos Lietuvos, kaip Antanas Goga? Aš dirbu vardan šios Lietuvos, ne tos, anos, kai aš kaip tik pelno mokestis didesnis Lietuvoje, 5% moku kaip alimentus Lietuvai, ko gyvendamas ir dirbdamas Latvijai nemokėčiau, taip, apie mokesčius. O taip, tai visas, kas uždirbu ten, investuoja į Lietuvoje, tai visa ir rinkiminį ir viskas, tai yra, kaip sakant, iš latviškų pinigų indėlis Lietuvai. Štai ką jūs sakot. Vyro pareiga, tai uždirbti pinigus. Moters pareiga, tai yra šeima, šeimos rato kurstimas. Jūs toks patriarchalinių pažiūrų atstovas. Jūsų citata, feministės veda į pragarą. O kaip bus tada su Šimonyte, premjere ar Seimo pirmininkė Čmilyte? Kol kas rodo, kad ir šiandien dienos jos pasirodymai, kad taip ir bus, kad, kaip sakant, savo aplinką vestų, bet ir visą Lietuvą nuvestų. Ta prasme, jūs sakot, kad premjerė yra ta žmogus, kuris gali Lietuvą nuvesti į pragarą? Taip, galimybių turi ir neturi tų, kol kas neturi tų sugebėjimų, kad nuvestų, kaip prezidentas sakė, gerovės valstybė. Kol kas neižvelgiu tų jos domenų, to, kad jinai būtų tas guru, paskui kurią galima eiti visiems ir patikėti ją ir tą laimės salą, laimės žiburį mes surastų. Valdemarai balsuoja prieš turbūt, ar ne? Taip. Jūs sakėt, kad jūsų pagrindinė užduotis peržiūrėti biudžete išlaidų eilutę. Jūsų frazė yra švaistūnai, kurie įsisiautėjo. Kas jie tokie? Tai dabar buvusi valdžia įsisiautėjo taip, kad pagal šiandien kolegos vieno duomenys, kad jau 900 milijonų
čia 1 lapkričio, kad milijardas bus minusė, jau, jau kaip sakė, nesurinkta planinių lėšų, tai yra, kur jau suplanuota išleisti, tai kaip visada suplanuoja išleisti daugiau negu surinkti, tai jau tas milijardas, o tai bus deficitas, tai aš ir šiandien neišgirdau ne kitą kartą, kad premjerė taip dabar išrinkta, kuri moka suvaldyti ir gali suvaldyti finansus. Ligitai, ir Skirmantai, sakykit, kaip čia taip yra, kad iš esmės tai kokiais būdais, kai tu esi Seime ir negali dirbti versle ar neturėti aktyvių veiksmų, tavo pajamos, tavo turtas taip ima ir padidėja? Pirmas dalykas, aš manau, yra esminis atsakymas, yra kelios išimtis numatytos, kada politikas gali ir gauti pajamas, ir dalyvauti verslo valdyme, tai pavyzdžiui, kalbant apie žemės ūkį, kalbant būtent apie ten pedagoginę, kūrybinę veiklą ir taip toliau. Bėda, kad pas mus yra likusi didžiulė spraga, štai ir Valdemaras, ir visi kiti sako, mes esame milijonieriai, turim didžiulius verslus, bet mes nedalyvaujam. Mes tik tai pasyviai gauname kažkokias pajamas, kas iš tikrųjų daugeliu atveju, aišku, yra visi. Formalumas. Aš nekalbu apie Petrą Gražulį, kuris apskritai per statytinius asmenius valdo savo verslus. Mano galva viskas būtų žymiai paprasčiau, jeigu mes aiškiai deklaruotume interesus ir reikalautume, kad politikai, pavyzdžiui, jeigu dirba, na nežinau, kažkokioje srityje, sakykime, su lošimais, bet kokie įstatymai su tuo susiję, jie balsuoti negalėtų. O kalbant apie turto didėjimą, mes tą labai aiškiai matėm. Mes matėm, kad dviejų didžiausių politinių partijų lyderių asmeninis turtas padidėjo. Tai kalbant ir apie Gabrielių Landsbergį, ir apie Ramūną Karbauskį. Dėl skirtingų priežasčių, Ramūnas Karbauskis pasistatė štai didžiulį ištaigingą namą su observatorija Meilės įlankoje ant Kauno Marių kranto, jam reikėjo jį išsipirkti iš savo valdomos bendrovės, išsipirko, tapo dar turtingesnis kaip asmuo. Galima dėl to pasidžiaugti, va dabar žmogus išėjęs iš Seimo turės kur gyventi. Viktorai, su koronavirusu jūs susipažinot anksčiau negu Veryga, taip? Taip sakėt. Ir sakot, kad jis nepavojingas. Na, reikia pasakyti, kad virusas šitas yra, egzistuoja, na jo net miršta žmonės. Bet mes matom ir kitką. Aš kaip gyvenu tokioje filosofijoje, tai virusas atsiranda ne taip paprastai. Nieka šiaip savo nebūna pasaulyje. Tai jis atsiranda, nori duoti mums tokį nukreipimą, kad gal mes ne taip gyvenam, gal mes ne taip elgiamės su šita žemė, su šita planeta, su gamta, gal mes nesugebam tarpusavį teisingai bendrauti. Viktor, ištraukit tą butelį. Aš noriu prieiti prie jūsų iš tikrųjų, ne, vadinkim taip, kontroversiškus bandymus, sakyčiau, ar ne? Taip dabar noriu pasakyti. Atsinešėt vandens, kuris anot jūsų galėtų padėti nuo COVID. Aš pats vartoju šitą vandenį ir galiu pasakyti, kad aš jau turiu antikūnius. Kas čia per vanduo? Šventas, švestas, kas čia? Tai yra paprastas vanduo iš Lietuvos gręžinio, bet jis pakrautas, struktūrizuotas pagal japonų metodiką. Tik struktūrizuotas, todėl kad japonų metodika vienas dalykas, bet ką, kokį struktūrą duoti vandenį, tai yra sugalvoja mūsų komanda. Jaučiate skirtumą? Jūsų piniginė tikrai jaučia. Stiprūs žinomi vardai ir stiprūs Lidl prekių ženklai. Pavyzdžiui, Schweppes už 99 centus. Arba Freeway Tonic kasdien už 69 centus. Lidl, taip gyventi vertė. Panašu, kad teks susigyventi. Arba pasiimti vartojimo kreditą būsto remontui. Paraišką pildykite sblizingas.lt arba Šiaulių banko skyriuose. Vartojimo kreditai įvairiems jūsų poreikiams. Sausa ar užsikimšusi nosis? Rinkis Quix. Dėl unikalios hipertoninės jūros druskos koncentracijos Quix, Quix Extra ir Quix Akut padeda pašalinti išskirų perteklių iš nosies gleivinės, tokiu būdu mažindamas nosies ertmių ir sinusų užsikimšimą. Quix Soft ir Quix Daily valo nosies ertmes, drėkina nosies sienelę. Quix Baby pritaikytas jautrių kūdikių nosyčių priežiūrai. Quix – natūralus jūros vanduo visai šeimai. Tai yra kol kas, komercinė paslaptis ir aš toliau nesiplėsiu to, todėl kad vyksta eksperimentas, tarp kitką kai kurie Seimo nariai irgi dalyvauja šitame eksperimente. Po kokį 20 dienų mes pranešim. Valdemarai, jūs girdėjote apie šitą eksperimentą? Ne, negirdėjau. Ne, čia yra kelias žmonės, todėl kad šitą vandenį. Išrinktieji. Guoga žino apie šitą vandenį jūsų?
Aš neslipiu šitą ir nereklamuoju, aš tik sakau, kad vyksta toks dalykas. Jūs nuskaitėt koronaviruso kodą. Reikia butelį per dieną ir 20 dienų. Jūsų tas čarka nieko nepadės. Tai duokit paragaut, bent ar jau skonis laikyti. Koks nors geras yra. Labai Viktorai, skanus. Viktorai, matot, kiek energijos čia susikaupia? Taip. Gerbiamas Viktoras Zasikas iki kvantų lygio. Bet jūs tikite šituo visiškai? Aš netikiu, tai yra 6 atmainų virusas čia. Yra restruktūrizuota vandenį. Aš tikrai siūlau neiti į tai, kas yra elementarus šarlatanizmas ir geriau pasitikėti mediciną. O jūs gi politikas esate. Jūs norit pasakyti, kad tai yra planas? Štai ką mes dabar matome, pasakyt, sugrįžti kad... į politiką ir pamiršti praeitį? Jūs nuskaitėt koronaviruso kodą. Jūs teisingai supratot. Ne mes nuskaitėm, tai nuskaitė kinai, ta mūsų draugai yra, ir atsiuntė mums. Ir šitą kodą mes struktūrizavom, kad anti, kad nuo koronaviruso pakrauta šitą vandenį. Šitą vandenį reikia išgerti 20 butulių, po vieną kasdien, tai yra kaip skiepiai praktiškai. Vakcina. Tik organizmas supažindina. Gal nereikia skiepytis? Čia nieko nepadės iš butelių. Reikia butelį per dieną ir 20 dienų. 20 dienų. Todėl jūsų tas čarka nieko nepadės. Tai duokit paragaut, bent ar jau skonis koks nors geras yra. Labai skanus. Viktorai, jūs man pasakykit, tai mes sakėm, kad mes perduosim tu... Matot, kiek energijos čia susikaupia? Taip, specialiai. Bet jūs man pasakykit, tai jeigu galima viruso kodą nuskaityti, o galima nuskaityti melo kodą, kad Seimo nariai nemeluotų mums, galima? Taip. Ir užkoduot vandenį, ir kad jie gertų ir nemeluotų. Prieš rinkimus Seimo nariai, kurie norės padalyvauti šitame eksperimente. Aš gal susilaikysiu nuo dalyvavimo eksperimente, nes čia ne eksperiment. Čia nu, šito nieko nebus. Reikia butulį ir maždaug 5, 6, 7, 8 kartus per dieną gerti visą. Bet jūs jau gėrėt tuos 21. Ir jūs turit, norit pasakyti, kad jūs turit antikūnių prieš koronavirusą ir jūs... Jau turiu. Tai gal jūs persirgo tiesiog ir mums nieko nesakėt? Reiškia, aš turiu ir mes matuojam pagal tą patį sistemą, kuri krauna, pagal tą patį sistemą ir matuojam. Pas mane yra 85% yra jau antikūnių, jos galingumą ir 65, tai yra organizmė, tai yra gleivinė, ir 65% kraujo. Man labai tai primena istoriją, kai Rusija, kai tik tai prasidėjo COVID-as, cerkviai, popai visi sakė, kad, žinot, ateikite pamaldas, pas mus yra švesto vandens ir niekas nesusirgs. Kai jie pradėjo paskui patys mirti užsikrėti, ar ne, nes mes galime taip pažiūrėti su humoru, bet mes galim pagalvoti apie kitą dalyką. Jeigu iš tikrųjų yra žiūrinčių žmonių, kurie galvoja, kad pavyzdžiui, išgeria 20 buteliukų vandens geriau nesiskiepius, kaip jūs sakot, kad yra alternatyva vakcinai, mes galim turėti labai rimtų problemų. Aš tikrai siūlau neiti į tai, kas yra elementarus šarlatanizmas ir geriau pasitikėti mediciną. O jūs gi politikas esate, įsivaizduokite, kas bus. Gal čia komercinė idėja nauja. Gal čia komercinė idėja, gal čia yra verslas? Čia yra verslas, taip. Tai aš visų pirma, nei pardavinėjau, nei čia, nei niekam eksperimente. Tie žmonės neperka ir nemoka už tai pinigus. Tie žmonės pridavė dabar testą, kraują, parodė, kad pas jos nėra antikūnių. Ir jei išgeriu šitą vandenį, pažiūrėsim, ar atsiras antikūnį. Jeigu atsiras, tai visiškai su įrodymu aš galiu ateiti šitą laidą kitą kartą. Taip. Todėl anksti kalbėti. Ir niekas neprikiauja. Tai nėra šarlatizmas, tai yra didžiulis dalykas. O ne tai, ką jūs kalbate. Todėl šitoje vietoje jokio nėra kažkokių tų uždirbimų dabar. Vyksta tiesiog, nu, jūs išgirdat apie tai. Pakvietit mane. Duokit žmogui eksperimentuoti. Tai mes leidžiam, bet tai yra kvantų fizika, suprantate, čia yra ateities technologijos ir tegul žmogus eksperimentuoja, gal jie dasikasi, gal gerbiamas Viktoras dasikasi iki kvantų lygio ir iš tiesų paveikstas. Mes matom šiandien Viktorą Uspaskichą visiškai kitam amplua. Jūs prisimenat gerus senus laikus. Gaila, kad čia ne Veryga, bet būtų šitame stikliuke apskritai ne mineralinis vanduo ir geri rauginti agurkai. Jūs šiandien agurkų nesinešėt? Ne. Aš nieko prieš, kai žmogus tikrai pakeičia savo požiūrį religiją, jisai nueina vibracijas, pradeda vandenio kodus kažkokius aiškintis ir taip toliau. Bet
Vienas man dalykas yra visiškai aiškas, Viktorai, jūs ne tik pasikeitėt pats, bet jūs sugebėjote grįžti į politiką, visi nebekalba apie jūsų buvusius visus šleifus ir visi kalba apie jūs kaip apie naują žmogą, aš manau, kad ir tą patį Antaną Guogą ir kitus jūs atvedėt, antrame turė nepasisekė, bet aš galiu jūs pasveikinti, kad iš tikrųjų žmonės švestą vandenį nupirko tuo būdu, kad tiesiog nubalsavo už darbo partiją. Ir jums jūs norite pasakyti, kad tai yra planas? Štai ką mes dabar matome sugrįžti į politiką ir pamiršti praeitį. Aš noriu pasakyti, kad Viktorui būtų žymiai sunkiau, jeigu mes kalbėtume apie jo praeitį, apie juodą buhalteriją, dabar mes kalbam apie švestą vandenį ir sveikinu, tai yra komunikaciškai labai geras sprendimas. Bet jūs tikite šituo visiškai? Aš netikiu, tai yra 6 atmainų virusas čia. Yra restruktūrizuota vandenį. Ir tai yra prietaisė, kurį galime išmantuoti. Viktor, ir jeigu tai pasitvirtins, mes galėsim nusiųsti Seimui po čerkelę. Arba po 21 butelį. Po čerkelę aš tada tikrai padavanosiu Seimui, kiekvienam Seimo narim, po 20 butelį jie galės gerti. O galima, man tik tai šiaip įdomu, kodėl visą laiką tas klausimas apeinamas. Gerbiamas Viktorai, jūs esate Seimo dabar Europos parlamento narys, vis tiek Lietuvos atstovas. Aš turbūt galiu kaip žmogus tiesiog pilietis paklausti. Ar tai yra tiesa ta informacija, kuri visi apie tai kalbasi kuluaruose, kad iš tikrųjų jums neseniai gimė vaikas, kad jūs turite sugyventinę ir kad jinai gimdymo metu jį buvo nustatytas koronavirusas, dabar jūs apie tą lygą kalbate. Tai yra tiesa ar ne? Tai galiu pasakyti, kad asmeniniais klausimais, šeimos klausimais, aš vis nekalbu, niekada nekalbėjau ir nekalbėsiu dabar. Aš, jeigu gimsta vaikai, aš myliu juos visus, rūpinosiu ir pagal mano pavyzdį, mano vaikai visi turi išsilavinimą, pasirūpinta, viską padaryta. Aš tu džiaugiuosi. Viktorai, ar galima jūs pasveikinti su jauno tėčio statusu? Panarės vaikai apie save pasakyti, pasakys. Tai ir galiu pasveikinti. Mane sveikinti, kad aš su tėvas tikrai galima. Tai už jūs. Ačiū jums labai. Turbūt tokia tikrai kontroversiška tema. Neveltui du žmonės pabėgo iš šitos studijos. Na, o kad ir kaip ten būtų, jeigu Viktorai pavyks, tikimės pamatysim tą siuntinį į Seimą. Tuo tarpu mes jums atsisveikinam iki kito ketvirtadienio. Gero vakaro, saugaus laiko ir iki pasimatymo.